surengėm tokį renginį, pristatyti tiek patį bendruomenės daržą kaip iniciatyvą, tiek bio įvairovę, būtent Pilaitėje, bet aišku, ta bio įvairovė klesti ir už Pilaitės ribų. Bet turbūt gal įdomu atrasti, kas pačioj Pilaitėje yra ir kuo mes galime didžiuotis ir ką mes galime saugoti joje. Tai pati idėjų lysvė, nežinau, kiek iš jūsų, matau, čia yra ir pačių dalyvaujančių iniciatyvų ir turinčių savo lysvę. Kas turbūt... turi savo lysvę? Gerbėje. Tai va, šitas projektas prasidėjo prieš 3 metus, prasidėjo mano ir Beatričės iniciatyva ir tiesiog sugalvojom, kad labai yra daug potencialo neišnaudoto pačios žemės ir idėjos, kad žmonės galėtų augintis maistą šalia namų, bet tai projektas orientuotas net ne į maisto auginimą, bet į vietą neformaliai susitikti žmonėms, kaip toksai sąlyčio taškas ir taip pat kaip kompostavimo organinių atliekų galimybę. Ir realiai antrais metais, pirmais metais buvo vien tik bendros lysvės, antrais metais buvo jau tokios mišrios, o trečiais metais beveik visos yra privačios lysvės su bendrais gėlynais ir pamatėm, kad iš tikrųjų poreikis išaugo pakankamai nu, kaip sakyti, net, nu, drastiškai, nes iš tikrųjų padarė maksimumą, kiek galėtumėm turėti tų lysvių. Ir pamatėm, kad tikrai yra susidomėjimas žmonių, nu, turėti tokį savo plotelį, kurio galėtų rūpintis. Pagrindinis dalykas, aišku, bendruomenės daržų tai buvo vanduo, kaip jį laistyti, tai mes neturėjom galimybės to vandens susirinkti kažkokiu būdu, dėl to, kad čia nors ir turim bipartą, tačiau bipartas pats susirenka tą vandenį nuo stogo ir naudoja savo reikmėm. Tai kita galimybė buvo tiesiog vandens talpos. Ir šiais metais mums padeda Vilniaus savivaldybė ir organizacija Stebulė mums užpildo tą vandenį. Ta pati organizacija, pavyzdžiui, laisto kapines. Nemokamai. Taip. Tai labai džiaugiamės. Todėl kviečiame visus, kas nori paimti po listytuvą ir kartu galim praeiti pro idėjų lysvę, kur papasakosime daugiau šiek tiek. Tai jau tą didesnį. Aš čia dar nėra. Nu jau, jūs vadovau. Tai pirmą pakalbojom, papasakosim apie medžius ir krūmus, kur matot. Tai čia buvo praėjom dvi slyvas, tada čia yra sausmedžiai. Tai čia taip pat buvo šermukšnis, tačiau jis nudžiuvo. Ten yra stovi obelis įsadintos, vyšnės šiek tiek irgi padžiūvė jau. Ir dar medlievos, krūmeliai, abrikosas. Tai tai iš viso yra 22 medžių ir krūmai ir juos susadinome per 2 dienas. Juos visus mums padovanojo organizacija Nenutrink medžio, jie tiesiog mus tai paremė ir atvežė visus medelius. Mums tiesiog reikėjo suorganizuoti talką, kaip viską susodinti. Tai buvo iššūkis, nes jie parašė, kad mes paruoštumėm metro ant pusantro gylio dobes. Tai jos buvo tikrai labai didžiulės ir mes čia kasėm tų dobių. Nu, aš iššokdavau, man buvo iki čia ta dobė. Tai po to, kai atvažiavo, sakė, žinokit, per didelės tos duobės, tai buvo tokio daug nereikalingo darbo, bet nesvarbu, svarbu, kad paruošėm. Mes labai uoliai. Mam, apsiverksim be kalbos, nes įsivaizdavom, kad tiek daug to darbo. Sukvietėm tų draugų savo, kurie tiesiog irgi buvo labai pavargę, bet nesvarbu. Tai, bet šiaip visas sodas buvo suraštas taip, kad labai daug organizacijų šono tiesiog prisidėjo savo laiku ir dienos centras bičiulis yra Pilaitėje su vaikais, kurie čia gyvena, jie ateidavo čia ir laistyti ir renginius. Taip pat senjorų centras Dienovidas berods vadinasi. Jie irgi čia būdavo ateina mūsų renginius leisti laiko. Na ir šiaip pavieniai žmonės, kurie čia įgyvendino įvairias idėjas. Pavyzdžiui, yra toksai būro kiemą, dabar jisai renginėja naują sodybą nuo pamatų. Kaip jo vardas?
žodžiu, toks žmogus, kuris gyveno Velse ir jisai išmoko kaip Eugenijus, kaip pinasi velsišką gyvatvarę. Tai čia matote, tai vat gyvatvarė buvo supinta iš dviejų tokių krūmų. Jie tiesiog buvo nulenkti ir supinti tarpusavyje ir jie toliau auga ir egzistuoja kaip gyvatvarė. Tada yra vynogės, kurias irgi pasadino Almantas, kuris gyvena tam priešais tose namuose, senosios atilaikės. Tai tiesiog yra vynogių fanas, kuris labai norėjo pasidalinti tam vynogėm ir irgi man padėjo sudinti. Kiti žmonės, kurie čia turi porą lysvių, padėjo padaryti visą tą atramos sistemą vynogėms. Tai toksai gaunasi vienas vieną įdeda, kitas kitą ir tas sodas po truputį koegzistuoja. Ir visos lysvės, pikniko stalas, čia pasėdėti staliukai, buvo surengti dirbtuvių metu, tai mes tiesiog suorganizuodavom lentų, graštų, varžtų ir visi sueidavo ir viską darydavo kartu. Tai irgi toksai būdas būdavo patiems žmonėms pabandyti kažką pagaminti vietoje čia, o ne tiesiog pirkti ir atvežti gatvę. Taip, einam gal toliau. Tai iš tiesų viso šito pasivaikščiojimo eigoje geriausia būtų palaistyti tokias bendrasis lysvės, tai kur matote kažkokius tai augalus, tai va tenai priekį, kur yra suoliukas ir va senais irgi priekį. Ir medžius. Tai ką palaistyti? Tai atvirkščiai jau atrodo, kad ką mums laistyti. Ai, nu tai va ten palaistyti. Na gerai. Ir mažas to kazažovas, dar ir laimė. Reikia kažkokia, iš tikrųjų laimė. Kažkur tas gervių lizdas? Taigi, laimės ažnas atkeliavo iš gervių lizdo, o čia yra prie Aukštadvario įsikūrusi tokia sodyba ir jos iniciatorė yra Birutė Jakučionytė. Jinai čia vienais metais darė savo vaikiškos knygos pristatymą. Apie laimės ąžuolas, taip ir vadinasi, ir jie toj sodybui turi virš 100 ąžuolų prisisodinę, jie organizuoja stovyklas vaikams, turi tokį iniciatyvą kamštelių vajus, perdirbinėje būtent kamštelius, ten daug tokių įvairiausių idėjų ir projektų kultivuojantį organizaciją. Ir taip pat keliavo ir tas ąžuolas pas mus. Čia va šita... Čia kaip į daugia dienė? Vien dienė. Bet jinai žydi ilgai, kol nužydi... Tai jo, bet įdomu, vat iš tikrųjų pavadinu, kokį tai jinai ne vieną dieną žydi. Taip, ir ilgai, už tai man labai keista. Patinka ir aš turiu pilaitį prie savo namą, žinokit. Tais metais atnešiu dar čia pasodinti, iš tikrųjų. Na. O šitas augalas nemėgsta būti paunksmiai? Va šitas. Na? Jis labai gajus. Gajus, bet jisai, aš taip supratau, mėgsta paveisę. Na? Ne taip? Esu mačiusi, gali būti gal labiau ir mėgsta paveisę. Mes darželį, tai taip pilno aplink darželį, tai vienoje vietoje pavėsi, mačiau tai visur, jo, jis augantis. Jo, žinau. Iš tiesų tiek šitą augalą, tiek viendienę mes gavom dovanų vieno renginio šį pavasarį metu, tiesiog augalų apsikeitimo. Viena moteris sužinojo apie šitą renginį ir jinai yra kaip ir jau profesionalių ūkininkė ir jinai tiesiog pas ją kiemė, nu, kaip sakyti, jie labai toks išsikerojęs. Sako, čia mano net tėtis sodino ir tiesiog labai gaila išmesti, pamačiau, kad čia organizuojate ir jinai tokį, nu, ir atvežė visą šitą kupstą. O mes išvėrė nuo botanikos sodų. Nu va. Nu, vežam jo. Tėveliai nuveža ir ten kaip iškasa ir važiuojam į kairienus ir atvežam ir savo visą įstaigą gražiai apsodinom jo ir augavom. Tai va, labai labai fainai, nes vadinasi kažkaip vis tiek žmonės taip susijungia. O kai nelyja lietus, kas laisto? Tai visi dalyviai, kuriems priklauso tas lysvės palaistam. Ir kai nelyja lietus, tai tiesiog naudojam tas talpas. O jas taip pripildo reguliariai? Kai pasibaigia, paprašom, kad pripildo. Reikia vis tik informuoti. Taip, reikia būtinai informuoti. Mhm. Tai va čia šis metais va matau vynogė. Nu, vynogės labai gerai atrodo. Čia gal tos, kur šalčių nebijo, nežinot šeimininkas. Čia įvairios rūšys ar vienas? Čia yra keletas rūšių, kiek žinau.
negalėčiau pakomentuoti, kokios tiksliai. Nu, lygios. Bet turbūt, nu, visai tokia graži siena čia gaunasi. Jis tikriausiai iš labai nedidelių tų uglių išaugo, ar ne šiais metais? Taip, visiškai buvo tokio labai mažytas šakelytės. Pamenė, kai sodino, labai mažytas. Tai va, esame dabar prie komposto dėžės. Šioje dėžėje gyvena Kalifornijos sliekų šeima. Ar kelios. Nesulėsė paukščiai, neaišku. Ne, ten iš tiesų į gilėje ten darbuojasi. Ir labai įdomu, praeitą vasarą viena mergina, kuri irgi čia vežo savo organines atlikas, padarė tokį tyrimą, kiek jų dviejų asmenų šeima sugeneruoja organinių atliekų. Tai kiekvieną kartą jinai registravo, svėrė tas organines atlikas. Ir gavo tokius skaičiukus, kad per 3 mėnesius surinko apie 40 kg organinių atliekų. Tai įsivaizduoti toks vat kiekis, nu čia nežinau, ar čia daug ar mažai, čia tiesiog priklauso turbūt nuo tavo valgymo įpročių, bet idėja tokia, kad vis tiek tos atliekos kitu atveju keliautų tiesiog į buitinių atliekų srautą. Tai vadinasi, na, tiek kvapo prasme, tiek apskritai žmonių, kurie dirba su tom buitiniam atliekom, nu apsunkina visą tą procesą. Todėl idėja, kad tu turi bendruomenės daržas, kažkur netoli savo bendruomenėje ir gali kompostuoti, o po to tą kompostą naudoti daržo reikmėm, iš tiesų yra daug logiškesnė, negu išmesti kartu su buitinėm atliekom. Ir organinės atliekos išmestos į sąvartyną ilgainiui tampa metano dujomis, kas yra vienas pavojingiausių dujų iš visų, tai tuo tarpu, kai jos galėtų virsti natūraliai į visiškai naudingą dirvožymą. Tai toks irgi logiškai. Dar gal įdomių tokių faktų, tai vat čia šiuo metu turime 27 lysvės, jos aišku pakankamai mažos, teko lankytis Romoje, kur bendruomenės daržų yra virš 100, ten turbūt apie gal net yra apie 200, nes ten labai yra didelis poreikis žaliųjų erdvių. Tačiau bendruomenės daržų kultūra yra labai skirtinga. Ten dažniausiai žmonės stovi netgi eilėje, kad galėtų gauti plotelį, kuris paprastai būna 2 metrai ant metro su puse, nu, tai praktiškai dvigubai didesnis, kai kur dar didesnis, bet tie bendruomenės daržai neretai būna aptvertos teritorijos, tu tampi toks kaip ir klubo narys, yra nario mokestis, tai pavyzdžiui, jisai būna apie 300 eurų ir plus mėnesiniai mokestis po 15 eurų. O tai vadinasi, kad žmogus iš tikrųjų, na, tampa tokio būrelio nariu. Kai tuo tarpu Lietuvoje dar žmonės neturi to poreikio tokio didelio kol kas, bet aišku, manau, didesniuosiuose miestuose tai jau po truputį turbūt 5 metų bėgiai iš viso išriškės, dėl to, kad turime dar pakankamai tiesioginį tokį ryšį. Ar mama, ar tėtis, ar teta, ar senelį turi tos žemės, turi kažkur nuvažiuoti, o realiai, tarkim, lygino salonų, kaip 5 kokios jau kartos nematė žemės, na, neturi jokio savo laukinėlio. Tai yra vienintelė galimybė augintis netgi automobilių stovėjimo aikštelį, kažkokio pakeltojo lysvei. Bet vėlgi tai, man atrodo, toks projektas padeda žmonėms išsugdyti tokį įpratį, rūpintis tą aplinką, kuri yra už tavo lango. Jo, mes su Laura nesam iš tiesų daržininkės specialistės ir nedarėm šito daržo, kad kažkaip realizuotumėm gal save kaip daržininkės, bet labiau Laura yra architektė, aš esu irgi iš tokios vietų kūrimo kartu su jos gyventojai veiklos. Mums buvo įdomu paeksperimentuoti su daržu kaip įrankiu, suburti kaimynus, kartu kurti savo aplinką taip, kad jinai būtų jauki ir maloni būti. Tai iš tiesų manau, kad vat šiandien, kur stovim ir kur esam, yra visiškai realizavusi idėja. Mes iš tiesų, manau, esame abi patenkintos, ką pavyko padaryti per tuos metus, per renginius. Ir mes niekada negalvojom gal, kad būsim čia amžinai, nes iš tiesų ir šitą lysvės gali bet kada pasakyti savivaldybę, kad viskas, čia gal vystysim projektą ir viską iškelti. Čia matot gatvę pradėjo tiesti, tai viskas priklausys iš tiesų nuo tų lankytojų, nuo Pilaitės gyventojų, ar jie norės tęsti šitą projektą ir jo, kaip jie matys šitą erdvę. Tai mes irgi nesisavinam iš tiesų šitos idėjos, o labiau norim perduoti netgi tą organizaciją pačią Pilaitės gyventojams ilgainiui, kad jie patys savi organizuotų ir kurtų šitą erdvę, kaip jiems atrodo teisingiausia. Galima paklausti apie etiką to daržo. Va dabar mes palaistėm bent šitas bendrasis lysės, bet pavyzdžiui, jeigu aš nieko nežinau apie daržą, net nežinočiau, kurios bendros, o kurios kažkieno. Na, palaistyti gal visais atvejais gerai, aš sakyčiau.
Bet, nu, ką galima dar padaryti arba ko negalima daryti? Tai mes bandėm tas gal etiketą ar tokią nuotaiką šitos erdvės išreikšti per manifestą, dėl to jis atsirado va, 10 taisyklių. Čia mes galime paeiti už, pamatysite, jeigu kas nors čia matė. Manifestas. A, jo, visingai, atsiprašau. Visingai, ir va čia matėte. Nes iš tiesų, kas nutiko įkūrus pirmasias lysvės, kad žmonės nelabai suprato, ar čia šito pastato erdvė, ar čia šitų kaimynų erdvė, ar aš galiu įsijungti ar ne. Ir gan buvo sudėtinga iškomunikuoti tai, kad bet kas gali ateiti čia leisti laiką ir daržininkauti. Tai mes tada parašėm manifestą, kuris irgi kalba apie tai, kam čia ta erdvė priklauso, kaip prie jos prisidėti. Ir pradėjom rašyti, užrašėm ant to didžiojo sosoliuko, augink sodink kurk, tokį kaip kvietimą, kad irgi čia galima užeiti. Bet turbūt labiausiai padėjo tas skelbimas, kad galite rezervuoti savo lysvę. Tai va dabar, kai žmonės žino, kad tai yra jo lysvė ir jis gali ateiti savo laisvų laiku, kaip nori prižiūrėti taip, tai labiausiai padėjo, man atrodo, gyventojams įsijausti tą rolę, kad tai yra jų erdvė. Jeigu kas neturėjo lysvės ir dabar norėtų. Tai va, kaip ir darėm praeitais metais, tai kai baigsis šis sezonas, visas tos rezervacijos anuliuosis ir tada tiesiog pradėsime iš naujo, paskelbsime vėl. Tai reikėtų didelis noras paravėti. O kiek maždaug yra tų šeimininkų? Tai dabar yra 27 lysvės, bet šeimininkų yra šiek tiek mažiau, nes kai kas turi po 2 lysvės. Tai vis tiek, kaip sakant, per metus daug dalykų keičiasi pas visus žmonės, tai galimai gal kažkas atsisakys, gal kažkas užsimanys, tai visą laiką, kaip sakyt, pirmenybė yra teikiama tiem, kas jau turėjo anksčiau, bet tos vietos, man atrodo, visą laiką atsiranda. Papildomų lysvių šiaip kol kas neplanavom statyti, nes jos visos buvo pastatytos rašant projektus Vilniaus miesto savivaldybės bendruomenių rėmimo konkurse. Tai šiaip yra pakankamai paprastas parašyti, aišku, gan ten sudėtingas ta biurokratija, po to teikti ataskaitas ir visas nesąmonės, kas mūsų nuomonė yra biškai bereikalingas darbas tokiam projektui kaip šis. Bet dėl to mes padarėm šiek tiek pertrauką, nes per 2 metus rašant tuos projektus ir dar dirbant savo darbus, gal šiek tiek persidirbom ir tiesiog sustabdėm ir viską palikom savo jėga, plus mums atrodo, kad jau pakankamai daug čia tų lysvių, bet jeigu iš žmonių ateina poreikis, kad reikia dar ir mes randam vietos, visą laiką galima parašyti projektą, gauti medžiagų ir susirėsti naujų lysvių. Bet ir nerašant. Skaičius yra projektas. Kaip? Kai pateikėt projektą, tai lysvių skaičius? Mes šiaip parašom, jo, kiek mes pastatysim ir tada turim atsiskaityti, nu, kad tiek ir pastatėm, bet ten labiau yra. Tu ten tiesiog, ten iš tiesų tie projektai negali būti medžiagom įsigyti, ten turi būti veikloms. Dėl to mes, kaip mes sakom, kad mes susiperkam medžiagas ir tada darom renginius ir per tas veiklas realizuojam tuos pinigus, tai vat ir pastatome lysvės. Bet nu, ten tiesiog skaičiuoji, nes dažniausiai būna 2-3 tūkstančiai per vieną paraišką, tai kiek tu gali nuspirti už tuos 2-3 tūkstančius medžiagų ir kiek iš tai gausis lysvė, tai vat taip ir gaunasi. Savo medžiagom, tai čia. Tai gali pastatyti. Taip, prašau. Pavyzdžiui, yra noras. Prašau, statykite. Nes realiai mes turime ir įrankius, tarkime, nu, graštą ar kažką, ko reikia, tai tokius turim. Jeigu ir tų medžiagų, jeigu ten yra pas kažką, ar tiesiog nu, labai galima iš paprastų medžiagų ir iš tos pačios senos paletės galima tą lysvę pasidaryti. Jo, va paletė, tai čia paprasčiausia. No. Tuo labiau statybos, tai tų paliečių. Ne, šiaip tai dar žemių yra. Dar žemių yra, va tenai mes praėjome, ten toks buvo apžėlęs krūpstelis, bet ten iš tiesų yra gera žemė. Lysvei pastatyti tik norų reikia, tai ir žemių galima atvežti. O žemė yra atveža? Mes jo pirkam tokią už atvežą ir išpilą ir mes tada su parušiu. Tai per to pačiu projektu tas žemės nusipirkom. Teoriškai, na, čia yra labai molinga žemė. Kaip daugeliu atveju pakankamai gal sunku tokia žemė rūpintis, ar sunku kas, sunkiai kas auktų. Dažnu atveju, kodėl pakeltos lysvės gali būti geriau nuo miesto aplinkoje, negu žemės sudinamas, nes na, tau reikia pasidaryti irgi žemės tyrimą, ar ta žemė yra neužtaršta. O kaip žemės tyrimų netliko dar? Mes nedarom, nes mums tai kaip ir neaktualu, nes tai yra pakeltos. Mes konsultavomės dėl to, bet daugiau mes konsultavomės dėl to, pavyzdžiui, poveikio šito Pilaitės prospekto ir taršos. Ir dabar čia padidės, aš taip supratau. Kažkiek gal padidės, bet jisai bus irgi žemiau. Tai pavyzdžiui, realiai irgi Romos pavyzdžių, kur ten buvo nu,
milžiniškos autostrados ir kelių arterijos, nes jie sakė, jie darėsi tyrimą ir sakė, kad realiai nuplovus tą daržovę, nu, visiškai viskas nusiplauna, nu, nebėra kažkokio taršos faktoriaus. Ir klausimas, vat, lyginant iš parduotuvės perkamą tą pačią daržovę ir savo žauginti, vis tiek gaunasi tą savo, net ir prie tokių sąlygų yra, nu, žymiai geresnė, kokybiškesnė. Tai reiškia, mes valgom labai užterštą maistą, nes vis tik čia labai didelis yra tas judėjimas ir švinas turėtų. Tai ką aš sakau, nuplovus nebėra tos problemos. Nes įsigeria, aš kiek žinau, į daržovės. Jisai lėta ant žievelės. Aiškina jo, kad šitą medžių juostą medžių apsaugo. O sakykite, čia liko iš to pirmo bendruomenių daržo kažkiek tai? To liko šitos restos, mes pernaudojom ir padvigubinom naujas lysvės. Padvigubinom. Ten buvo, jo, padvigubinom, ten liko keturios mažytės, dabar yra dvi didesnės. Taip, bet čia to pirmo daržo nėra tasos, čia visiškai kitas kažkoks. Jo, jo, mes ir nelabai žinom, kas jį darė iš tiesų. Šiaip tai Virginija Vingrienė buvo iniciatorių tų bendruomenės daržų ir Vilniuje buvo ne kokie gal trys. Ir čia jis kažkaip klestėjo, bet paskui, aišku, išeina žmonės iš tos arenos ir nėra projektų, čia be projekto buvo toks. Ir aišku, rinkdavomės mes, man atrodo, ar 2006 metais buvo, o dabar Vilniuje yra jūsų pasiekėjų. Yra, žinom, į mus kreipiasi Lazdynų bendruomenė, prašydama papasakot, kaip įsirengti savo daržą. Taip pat, nu, ne mūsų pasiekėjai, bet gal mes esam Antakalnio pasiekėjai. Aš esu iš Antakalnio. Nes aš žinau, kad ten buvo tas bendruomeninis daržas, jo, liktai yra. Antras taip. Ir dar. Jie turi labai didžiulį gražų šiltnamį, tai vat, galės... O jūsų gal ekologiškai geresnė vieta yra? Nu, sunku, mes tyrimo nesam dar. Bet ir kurioje ten vieta yra? Antakalnio gatvėje, Sapiegų parkas, tech parkas. Jo, tai irgi realiai prie gatvės, bet aš manau, kad jo, kaip minėjote, jeigu net Romoje nuplovus viskas gerai, tai pas mus tikrai. Kalbame apie legalius daržus, tai. Kad dar yra nelegalių daržų, kurie irgi puikiai gyvoja, yra Naujininkuose, Užupyje, netgi turbūt čia pasivaikščia Pilaitėje, mes rasim gal ne daržovių, bet gėlių sodus, botanikos sodus, kurie irgi yra puikiai funkcionuojantis. O dėl Giedrės klausimo, tai ant tų jau pasidalintų lysvių yra užkabinti tokie numeriukai, kuriais ir sužymėta yra kur kieno. Tai ten, kur nėra numeriuko, ten reiškia kaip ir bendras. Mes turbūt jau turim baigti, ne? Nu, taip, ne, dar nebūtinai, bet taip maždaug po to patruputį dar judėsim paklausyti kitos prezentacijos. Taip. Bet dar nereikia baisiai skubėti. Nu, tai toks klausimas, žinai, va, kaip pirmos nuo kaimo žmogus, tai kad nu, reikia nuravėti šianai. Tai mano klausimas apie tos prisidėjimus, nu, kai numeriukas yra jau viskas, tai reiškia, jau niekas čia nebekiša nagų. Nu taip, jeigu žmogus... Nors realybė mieste, tai būtų kaip tik tai keliem žmonėm turėti tą lysvę. Aš vat, sakyčiau, dėl to, kad žmonės išvažiuoja, aš galiu prisiminti save, pavyzdžiui, kol mano vaikai buvo maži, aš labai mažai laiko leisdavau iš viso savo kieme. Ir pas mane ne tik daržas ir kitkas ten augdavo, tik tai, kas jau gerai taip išlaiko, vien žodžiu, gyvybę. Ir tik tai tuo metu, dabar, kai daug laiko praleidžiu savo kieme, aš jau galiu prižiūrėti augalus. Tai reiškia, miestiečiai, kurie pripratę, kad savaitgalį išvažiuoja, iš savo namų irgi išvažiuoja sėdis kažkur kitur, tai galbūt net būtų gerai tokį draugų, nu, būrelį vieną turėti lysio, tai tada žinotų, kas kada gali palaistyti ar tai nors išrauti. Ir kaip su derlium, nes vat, nu, tai Antakalnyje žinau, kad būna tos derliaus šventės. Būna. Ir jūs tada kažkaip parodot, visi pasidžiaugiat, kas užaugo, žinai. O čia dar kol kas tokios tradicijos nėra, tikriausiai. Yra, mes yra? Turime jo vakarienę, kur gaminame troškinį ant laužo, tai čia būna toks didžiulis stalas po stogu, lemputės ir visi iki vakaro išsikepam troškinį ir jį suvalgom. Tai jisai būna iš čia užaugintų, gal cukinijos būna, moliūgas jeigu užaugo, bet papildytas iš rimi daržovių ir kas čia yra. Tai jo, bet ir šią vasarą bus, rugsėjo ketvirtą dieną kartu su atvira aktyvi Pilaitės bendruomenė.
Tai bus tokia nuo 3 iki 7 valandų ir troškinį gaminsim, ir čia bus įvairių veiklų ir vaikams, ir šeimoms, estafetės, tai tikrai ateikit, tokia kaip bus irgi vasaros uždarimo šventė. Gerai, tai turbūt galim pereiti Manau, į vidų. Galim į vidų pereiti, ten dar vėsiau truputį, tai norite suvėsinti ir dar vaišių truputį kur padėti, yra. Kur padėti laistytuvus jūsų